Kviečiu prisiekti išrinktąją Seimo narę Neringą Venskienę, ruošiasi Birutė Vėsaitė. Aš, Neringa Venskienė, prisiekiu būti ištikima Lietuvos Respublikai, prisiekiu gerbti ir vykdyti jos konstituciją ir įstatymus, saugoti jo žemių vientisumą, prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, sąžiningai tarnauti tėvynei, demokratijai, Lietuvos žmonių geroviai, te padeda man Dievas. Sveikinu Seimo narę. Skelbiu, kad Seimo narė Neringa Venskienė prisiekė.